Sveiki visi sugrįžę į draugo kanalą, mano vardas Kamilė. Šiandien ateinu su labai labai lauktu ir fainu filmuku. Šios dienos filmuke aš jums parodysiu dovanų idėjas, drauge esančius dovanų rinkinius, kurie tiks mamai, tėčiui, broliui, sesiai, močiutei, žodžiu visai giminiai. Turiu čia 1, 2, 3, 4, 5. Turiu 5 dovanų rinkinius, kuriuos be proto noriu jums pristatyti ir parodyti. Tiesiog noriu jums palengvinti tą kalėdinių dovanų ieškojimą. Viskas, ką jums šiandien parodysiu, tai rasite drauge parduotuvėse. Plus dar daug kitų rinkinių. Tai manau, kad galim pradėti. Pasimkit popkornų, kavos, arbatos ir važiuojam. Vrum! Prieš pradedant, žinoma, kaip visada, raginu prenumeruoti drauge kanalą. Taip pat užsukti į TikToką, ten kuriam tokius šmikščius visai įdomesnius filmukus nei įprastai socialiniai medijai. Instagramas, Facebook'as, what else. Taip pat, jeigu norite sekti mane Instagram'o platformą, paliksiu čia savo niką, lengvai rasite ir draugaukime. Taigi, pirmasis rinkinys ir man asmeniškai fainiausias. Pirmoji dovanų idėja gali būti geriausiai draugiai arba mamai. Mamai gal ne, mamai kiti rinkiniai. Geriausiai draugiai, kuri serga tą pačią ligą, pavyzdžiui, kaip aš negaliu gyventi be makiažo. Pristatysiu pirmąjį dovanų rinkinį, tai yra NYX Advento kalendorius. Pažiūrėkit, jis didesnis nei mano galva. Pavadinimas yra Diamond and Ice, please, 24-day holiday countdown. Tai yra Advento kalendorius, kuriame rasite. Kitoje pusėje parodyta, ką galite rasti. Tai rasite nuo lūpdažių iki presuotos pudros, lūpų šveitiklio, akių šešėliai, iluminatoriai, primeriai. Žodžiu, ir plus dar yra šita pudra, kuri man asmeniškai labai patinka. Tai labai faina, kad gausit. Štai kaip atrodo vidus. Tikrai labai žaismingai, labai gerai padirbėta ties dizaino. Kiekvieną dieną tai darysit ir rasit po smagią dovanėlę iš makiažo ir galėsit tą dieną pabandyti tą akių šešėlį arba tą lūpdažį. Matau, labai gražių spalvų yra. Tai žodžiu, jeigu turite draugę, kuri serga makiažo liga, tai bus tobula ir ideali dovana jai. Na, o dabar parodysiu, kas yra viduje tuose 24 langeliuose. Toliau, kita dovana, tai yra Baileys & Harding. Šiaip šito brendo dar nesu mačiusi draugo parduotuvėje ir apskritai nesu mačiusi. Baileys & Harding kūno priežiūros ir vonios rinkinys. Pažiūrėkit, kaip visų pirma gražiai supakuota. Ir bantukas. Ir vieta, kur galite parašyti, kam skiriate šią dovaną, nuo ko. Ir šiaip atrodo labai gerai, šventiškai supakuota. Kai nusipirksite, nereikės rūpintis supakavimo, nes jau yra viskas gražiai supakuota, estetiška, gražu. Ši dovana idealiai galėtų tikti mamai, jau aš tai mamai šito padovanosiu tikrai. Bet taip pat tiks ir sesiai, tetai. Visi šiame rinkinėje esantys produktai yra su simoncijų, vanilės ir migdolų aliejumi. Tai pradėkime nuo viršaus, tai yra muiliukas, prausimosi muilas. Tuomet yra vonios druska, kristalai, kitaip tariant. Ir toliau pagrindiniai produktai, tai yra prabangi dušo želė, atgaivinantis kūno prausiklis, dušo želė, kitaip tariant. Toliau prabangus vonios pienas arba vonios putos. Ir paskutinis produktas, tai yra drėkinantis kūno losjonas. Visi šie produktai be proto kvepia. Toliau nuo mamų iki vaikų. Ar žinojot, kad draugo parduotuvėse yra netgi dovanų rinkinių vaikučiams? Taip, tai aš, pavyzdžiui, turiu sūnų Kajų ir jau žinau, kad jam padovanosiu šitą rinkinį. Tik tai gaila, kad kojinės mergaitiškos spalvos, nes esu berniukas, tai taip. Tai čia yra kakės makės dovanų rinkinys, kuriame yra. Kas labiausiai turbūt mano, pavyzdžiui, sūnaus akį patraukė, tai tos kojinės, tai aš žinau kodėl.
Tai čia yra trys produktai šiame rinkinyje. Vaikų kojinės su kakės makės atvaizdu. Tada žemaugių kvapo šampūnas, Margaritos šampūnas, lietuviškas prekinis ženklas Margarita. Ir paskutinis produktas tai yra Ekodenta, taip pat kakės makės, aviečių skonio dantų pasta. Labai fainas rinkinys, nereikia sukti galvos, trys produktai viename. Ir gražiai supakuota, ir gražiai atrodys po eglutę. Toliau nepamirškime, žinoma, ir mūsų vyrų, tėčių, vaikinų, vyrų, brolių. Jiems taip pat yra rinkinių drogo parduotuvėse. Čia vienas iš rinkinių mano akį patraukė šitą kosmetinę, kurią paskui aš tikrai pasisavinsiu. Tai į šį rinkinį įeina visų pirma visi produktai, čia yra 4 produktai. Produktai yra su juodaisiais pipirais ir ženšeniu. Tai 4 produktai, pirmasis yra balzamas paskutimuose, toliau 2 viename, plaukų ir kūno prausiklis, dušo želė, kitai tariant. Tada dušo želė, šiek tiek kitokiame įpakavime, ir veido prausiklis. Pats elementariausias, pats paprasčiausias ir pats naudingiausias rinkinys vyrams. Na ir paskutinis rinkinys, taip pat iš Baileys & Harding. Nu, labai gražus tie rinkiniai, ta prasme, jų yra ir daugiau. Paėmiau turbūt pačius gražiausius. Taip pat labai labai gražiai supakuota kūno, odos ir dušo želė rinkinys. Ir bantukas čia. Šis rinkinys yra riboto leidimo, todėl nesnauskit. Tai yra prabangus kūno priežiūros rinkinys iš Baileys & Harding. Visi šitie produktai yra su spanguolėm. Taip pat šis rinkinys puikiai tiks mamai, tetai, sesiai. Tai šį rinkinį sudaro dušo gelis, dušo kremas, muiliukas, rankų ir kūno losjonas ir kūno sviestas. Kaip gražiai atrodo, negaliu. Iškart kalėdinis vaibas, atmosfera, iškart kalėdus man. Labai labai gražus rinkinys. Tai štai kokie mano pasiūlymai jums pasižiūrėti, ką dovanoti savo artimiesiems. 5 rinkiniai. Tikrai drogo parduotuvėse atrasit savo visai giminiai ką dovanoti. Šios rinkinius ir dar daugiau rasite visose drogo parduotuvėse, tiek fizinėse, tiek elektroninėje parduotuvėje www.drogas.lt. Ruoškimės kalėdoms, nepanikuokime, dovanų tikrai visiems užteks. Neskubėkite, mėgaukitės. Jeigu turite kažkokių klausimų, pasiūlymų, komentarų, palikit būtinai komentarą apačioje komentarų sekcijoje. Gražių jums švenčių ir pasimatysime kitame filmuke jau labai greitai. Bučiniai.